Pone pirmininkė, komisarė, jaunimo nedarbas yra rykštės skaudžiausiai tvojant Europos ateičiai. Neturėdama nedarbo, Europos Sąjungos jaunuomenė praranda viltį dėl ateities. Ir ne pirmi metai bandoma įvairiomis programomis milijonais eurų sumažinti jaunimo nedarbą. Jeigu vertinti keletų metų statistiką, kuomet jaunimo nedarbas anaip tol nemažėja, bet išlieka stabiliai didelis, reikėtų konstatuoti, kad visos nedarbą turinčios mažinti priemonės yra nepakankamos ir labiau deklaratyvios. Piniginės paskatos darbdaviams yra pernelyg mažos, įsipareigojimų laikotarpis pernelyg trumpas. Perkvalifikavimui išleidžiami pinigai rezultato tokio, kokio norim, neduoda. Manau, kad reikėtų visai kitokių sprendimų. Ir jie turėtų apimti ne tik nedarbo problemas. Jaunam žmogui neką mažiau negu darbas svarbu būstas. Statykime ir leiskime jaunuoliams jo disponuoti lengvatiniam sąlygom. Būstas ir darbas jaunai vaikus auginančiai šeimai turėtų būti svarbiausias kiekvienos ES valstybės ir kiekvieno municipaliteto uždavinys. Dar viena paskata jaunimui. Sukurkime tokius teisės aktus, kad jaunimas šeimos verslų visoje ES galėtų užsimti lengvatiniam sąlygom. Taigi, mažesnis darbo jėgos apmokestinimas, lengvatiniai mokesčiai, mokesčių tarifai darbdaviams bei pačiam jaunimui iki 30 metų amžiaus bent iš dalies galėtų spręsti jaunimo nedarbo problemas. Dėkui.